Na ir dabar užėmėt naujas pareigas ir dabar kartu ir buvo parlamento narys Petras Gražulis ir Seimo narys Ignas Vėgėlė. Susitikote su Amerikos pasiuntiniu Johnu Kaulu ir tas susitikimas taip nuskambėjo viešojo erdvėje. Čia prezidentas išsakė kritiką, kad čia vos nereikėjo pasidomėti pasiuntiniui daugiau apie su kuo susitinka, bet iš esmės kaip matosi iš komentarų, iš žmonių palaikymo, kad tai yra sveikintinas dalykas. Tai kaip sekėsi tame susitikime ir kaip reaguojate tą kritiką, kurią išsakė tam tikri asmenys valstybėje? Aš manau, kad prezidentas save pervertina. Jis galvoja, kad jisai išmano daugiau negu amerikiečių žvalgybos. Taip pat manau, kad prezidentas šiuo atveju tiesiog nusišnekėjo. O ką jisai gali blogo pasakyti apie mus? Ką? Aš 88 metais, kai visi galvoja apie laisvę ir nepriklausomybę, stojau komunistų partiją. Čia apie prezidentą tiksliausiai parašė vienas iš Baltarusijos opozicijos lyderių, Valerijus Cepkalo. Tas pats, kurį 2023 metais Lukašenkos režimas nuteisė 17 metų kalėjimo, bet už akių, nes jis jau spėjo pabėgti. Tai Cepkalo parašė, kad simboliška, kad tas, kuris stojo į komunistų partiją 88 metais, kritikuoja dabar Petrą Gražulį, kuris 88 metais sėdėjo kalėjime už tai, kad kovojo už Lietuvos nepriklausomybę. Tai va, du buvę komunistai, Lukašenka ir Nausėda, Cepkalo vertinime papuolė ant vienos lėkštutės ir jis nemato skirtumų. Iš esmės taip. Jūs labai teisingai vardėjote, kad skirtumų galbūt tuo laikotarpiu tikrai nėra, bet o kaip sekėsi pats susitikimas jūsų vertinimu, nes iš esmės susitikote jūs, o po to sekė geri veiksmai iš Baltarusijos atžvilgių, buvo paleisti kaliniai ir taip toliau, tai turbūt pavyko nutarti gerų dalykų. Na, aš nemanau, kad čia mums nereikia tiek susireikšminti, kad mes čia viską nulėmėm. Aš tikiuosi, kad įtakojom, jeigu mes mažytį lašelį tai įnešėm, tai jau yra sėkmė, o rezultatas, žinokit, viršijo lūkesčius, nes mes tikėjomės politinių kalinių paleidimo, labai linkėjome sėkmės. Bet kai pamatėme, kad ir Lietuvos sunkvežimius pažadėjo paleisti, ir balionai, na, aišku, yra tokia Šimonytė, kuris sako, kad tai yra apgailėtina. Apgailėtina, kad paleido politinius kalinius, apgailėtina, kad grįžta sunkvežimiai, apgailėtina, kad balionų tuos kontrabandininkus Lukašenka pavadino banditais ir pažadėjo gaudyti. Na, jeigu Šimonytei tai yra apgailėtina, tai aš manau, kad labai teisingas buvo amerikiečių diplomatijos sprendimas su tokiais veikėjais nesusitikti, nes jeigu tokius dalykus vadina apgailėtinai, tai aš sakau, kad taip gali kalbėti tik tai kraštutiniai marginalai. Na taip, iš tiesų, jeigu jūs užimate oficialias pareigas, jūs esate Seimo nariai, europarlamentaras ir taip iš esmės su tokiais žodžiais nudergiami ne tik žmonės, bet tačiau ir pareigos, kurias jūs užimate, nes jūs išrinko žmonės, jumis pasitikėjo ir taip pavadinti, kad jūs čia vos ne Ingrida Šimonytė lygiai taip pat yra rinkta Seimo narė, tai prezidentas irgi taip pat, tai reiškiasi, galime visus dergti ir sakyti tada, kad čia kažkokie veikėjai, marginalai taip toliau ir negerbiant pareigų, kurias užimate.